kaip ir gaunu, bet kad kažkokia ypatinga šventė būtų, tai nėra. Nėra, ne. Ir niekada nebūtų. Ne. Nešvenčiu, paprasčiausiai, kaip pasakyti, tokia situacija susiklosti, kad viskas pas mus čia apsivertė. Ir nuo tos minutės mano šeimoje šitą šventę, jinai minima kaip, kaip moters kovotojas. Už teisės ir tiek. Pavasaris. Džiaugimės pavasarį. Švenčiam, sveikinat. Žiūrėkit, kas dedas, kai, kai gėlės reikia pirkti, kiek yra pilna žmonių. Tai taip, švenčiam. Švenčiam. Kas sveikinat? Visas moters. Visas be pasirinkimo. Taip, žinoma. Jeigu vienai duosi gėlių, reikia ir kitai. Kad švesti, tai ne. Tikrai nešvenčiam kažkaip ypatingai. Bet gėlių gaunu. Tai nuo vyro, nuo ošvio, va gal nuo sunaus šiemet gausiu gėlytę. Tai va tiek ir tešvenčiam. Na ir sveikinat, moteris, su kovo? Sveikinu. Sveikinat. Taip. Svarbi jums tešvenčiam. Nu, kiek to svarbos, nežinau, bet moteris pasveikinti visada yra proga. Gera. Taip, tikrai turbūt šitą ir švenčiam vieną iš pagrindinių moterų. Pavasario šventė yra visada gaunu gėlių. Ir šeimos narių, ir šiaip, ir nuotaika kitokia, tikrai ta šventė kažkaip yra, nežinau. Nejuokaukit dabar, jau niekas nebešvenčia turbūt, bet gėlės visada gerai. Kovo 8 ar valandžio 1, nesvarbu. O kodėl nebešvenčia, kaip jūs manot? Kad jau tų švenčių labai daug pasidarė, tikrai daug. Ir reikalingų, ir ne visai reikalingų. Ir amerikietiškų, ir lietuviškų. Gaunam sveikinimų, bet man kažkaip tai ta viena išskirta diena, kad čia būtent ta diena moterų. Kiekviena diena yra moterų diena. Nesureikšminu to dalyko. Švenčia Klaipėdoje, švenčia sveikina vyrai moteris, perka gėlių ir įmonėse ir taip. Ir aš nuvažiavau, pasveikinau į telekomą. Įteiksiu, todėl kad sena tradicija. Mes žmonės pagyvenę. Laikomasi nuo tradicijų. Jo, aš švenčiu dažniausiai sveikinu šeimos, moters, padovanoju gėles ir, ir darbe kartais. Ir, bet kartais jaučiuosi neįtin gerai dėl to. Kodėl? Kodėl? Nes atrodo ten, o čia dėl to darbo kažkaip ten, žinai, viskas jis ir kartais nelabai patogiai jaučiuosi, bet kažkaip įpats esu kovo 8 dovanoju gėles ir Ir tiek. Ar švenčia čia dieną, ar gaunat gėlių? Ar gėlių gaunu nuo vyro, taip. Gaunat. Taip. Svarbi jums tada? Svarbi. Namuose arba į barą nuinam, kur nors gėlių pasveikina. Tiek. Kovo 8 švenčiam tiek, kiek būna pasveikinta. Sveikinimų gaunu tiek iš artimųjų, tiek iš bendradarbių. Taip. Švenčia, tai ir tiek. Taip, gražiai šventė. Dabar jau ten prie stoties gėlelis žydė. Kažkaip pavasaris visada su atgimimu, su moterims, su gamtos pasiruošimu. Gimdyti toliau vaisius, gėlės, daržovės, visą kitą, džiuginti žmonės.